Sveiki. Taigi, kelintas čia mano vlogas. 6 tikriausiai. Ir jau tikrai pasiilgau filmuoti, nors dar nesumaketavus 5, bet tikriausiai jau kai žiūrėt šį, tai 5 tikrai sumaketuotas ir paleistas. Tai, kelionė tęsiasi ir šiandien turiu savo naują pradžią, naują etapą. Nieko įspūdingo, nieko didelio permainingo, bet tiesiog noriu persitvarkyti ofisą, studiją. Tai va dabar mano ofisas yra toks, čia tokia bazė visko, 2 stalai, fotografijos stotelė, tada sėdimasis, kavytės, knygų laundžiukas ir siūlai. Tai tiesiog darysiu pertvarką, ten kelsiu visus siūlus, o čia bus sėdimoji zona. Tai laukia pertvarkos, noriu persitvarkyti, fiziškai išsiliet ir tiesiog pradėti pavasarį naujai. Tai kągi, pirmiausiai sutvarkom šitą. Tiksliau viską lauk, susidėliosiu ant grindų. Tada nežinau, ar pati galėsiu perslinkti, galbūt kaip nors pakišiu kokią dėžę ir persidėliu kitą pusę. Tai šiandienos planas, ne viską susitvarkyti, bet šitą spintą perkelti ten. Tiesiog reikia daryti, kitaip nebus. Iš karto nešu toliau, kad po to būtų smagiau dėliotis. Tuščia. Dabar čia pilna. Tai įsivaizduojat, visa šita šutvė čia 2 aukštais buvo toj lentynoje. Nu, ta prasme, atrodo neįtikėtinas kiekis, kaip gali tiek sutilpti va toje vienoje lentynoje. Nes tenais į gylį. Taigi eina, ar ne? Tai čia būdavo gyliais. Tai va dabar viską išsivalysiu ir tada bandysiu tysti lentyną, jeigu bėgsiu į šitą pusę. Ir tada ir šitą dar šalia aš įsimatavau, tilps, abi viena šalia kitos. Ir viską gražiai susidėlioti. Tai va šiandien tikslas šitą lentyną sutvarkyti, o jau šitas kitą dieną. Pasirodo, lentyna buvo lengvesnė negu galvojau, bet kadangi išsimatavau, jog šita irgi tilps, šita viena, ta mažesnė kažkur kitur bus, tai reikės tą dekoraciją išnešti arba dar labiau pastumti į šoną, nes ten trūksta kelių centimetrų, bet aš galvoju, galbūt aš ten virves dar susidėsiu, kurios dabar va čia va. Pasižiūrėsiu, padėliosiu kaip ten geriau, bet ką, pradedu dėliotis.
Štai. Susidėliojau viską. Labai patenkinta. Prašviežinau ir atnaujinau mintis, kas čia tuose lentynose slypi. Tai va, kitas etapas, kitą dieną bus šalia tvarkyti. Ieškoti kavos, atsikėlėm labai anksti. 7 valandą. Nieks neprižadino, gerai išsimiegojom, tai kavos bute nėra. Einam ieškoti. Akligatvis. Grįžtam atgal, nėra kur išeit. Čia 25 eurai. Čia vaidink, kad eini į parduotuvę. Hello. Tai visą nusipirkau siūliukus. Bandysiu kažkur priderinti. Labai faini, bet šiaip labai brangus siūlai. Kašmyras, tas megztukas, raudonas, vyno spalvos. 790 eurų austas kašmyras. Yra reikalų. Ir šalia turgeliai. Nuostabiausia grožio aikštė. O čia turgelis su visokiais šūdniekiais, suvenyrais. Veronos arena labai panašu į Koliziejų Romoje, tik tai, aišku, mažesnė. Tai remontukai, aikštelės, bet labai gražu, labai gražus pastatai. Pagaliau mes Milane išsičekinam už butuko, nes ten tik eina naktį, tai fantastika iš tikrųjų yra. Tai aš čia 5. gal kartą ir važiuočiau dar, sakau, kaip jeigu ne Lietuvoje gyventai arba Londone, arba Milane. Tai nežinau kodėl, bet noriu vėl ir vėl. Aišku, čia tokia ikoninė turistinė vieta, bet yra ir daug kitų gražių, fainų čia dalykų. Bet, na, čia tai verta tikrai apsilankyti. Ir čia irgi visada ateinu. Praeitą kartą, kai buvau, tai pirkau darbo knygą, pirkau anglišką knygą, na, toksai knygynas ir itališkas, bet kartu ir tarptautinis. Čia yra rojus, šie visi reikaliukai ir aš
iš čia neišėjusiu, ko nors neišsirinkus savo. Čia tai Adamui lauktuvių. O tokas užrašiniai su mini tašiukais. Aš turiu tą, kur savo, tai čia yra dar mini, mažesni ploteliai. Labai fainai. Tokie įdomus maišiukai. Jie, kaip suprantu, pagaminti iš perdirbto popieriaus ir yra, ilgalaikiai, bet tokia medžiaga atrodo kaip popierius, bet rašo, kad washable paper. The product is made with washable paper. It resists time and dirt. Labai įdomus, to ko nematys. Tai kažkas su zero waste. Aivaras renkasi pietus. O aš renkuosi ledus. Pažiūrėkit, kokie kalnai. Vaibas visas miesto, motoroleriai, dviračiai, tai jų tikriausiai nebūtų Milanas. Starbuckso atributikos parduotuvėlė. Čia jau tikrai kažką rinksiuosi. Drabužiai, puodeliai, interjero dizaino dalykėliai, visokios gertuvės. Šitie labai faini. Su Milano vaizdais, toksai vertikalus puodelis. You want to pay for that? Yeah. Šio vakaro skandžiukai po vakarienės bus mano šios uodegėlės kalmarų. Aivaras valgys daržovės. Tai va čia tokie reikaliukai, o šiaip mes randamės Milano Chinatown'e, kur vien tik kinietiški visokie, tailandietiški, japoniški, ne, Chinatown, atsiprašau, kinietiški reikaliukai. Nu, šiaip tai visokių iš tikrųjų buvo panašių, tai verda gyvenimas. Šiandien mes jau prie Komo. Ir mūsų kompanija didesnė šiandien pusseserė. Sutikom netyčia. Aišku, netyčia. Planavom kartu. Tai vat 4 dienos bus giminaičių. Dar vieną pusseserį atvežiuosi. Tai dabar 4 dienas praleisim prie Komo ežeriuko. 2 pusseserės. Jos vienais atvykom. Mes pasitikom oro uostą, o kiti atvyksta šiandieną, tai šešiese toliau mes čia tūsinsim. Tai vat tokie vaizdeliai, kalnai, va, ežeriukas, tai einam iki kelto, plauksim į kitą miestuką, į Baladžio, į Bareną. Ir taip šiandien praleisim dieną kitose miestukuose, rytoj galbūt motocikliuką pasimsim, motoroleriuką. Saivarą ir pravažiuosim, pakeliausim po pakrantės. Gelaterijos. Rūta išgooglino 4,6 reitingų. Mes pagal reitingus ieškom gelaterijos ir lipom, būsim, kol užlipsim, būsim nusipelnę tų ledų. Atėjom prie kelto ir laukiam eilė. Čia eilė, o čia dar eilės galas, mes skubėjom pačiam gale. Tai
praeitą kartą čia buvau, tai nieko panašaus nebuvo, o dabar, nu, tikėkimės, kad tilpsim į paskutinį. Funikulierius neveikia, uždarytas remontui, tai mes užvažiavom su mašinuke aukštai kalnus. Fotosesijos vyksta. Va. Kažkada buvę jaunieji prieš 20 metų. Labai gražu. Šiandien plauksim su jachtuke, keturiese, pasiėmėm, patys vairuosim ir paplaukysim po šį ežeriuką. Tai po atostogų visada man asmeniškai yra labai geras jausmas, geras laikas. Žinau, kad būna žmonių, kuriem iš atostogų grįžti sunku, tai man dažniausiai būna lengva ir jau, pavyzdžiui, šios atostogos, tai paskutinės dienos jau buvo minčių, galvoj milijonas, verda, kaip ką darys ir panašiai. Tai reiškia ženklas, kad ir gerai pailsėjau, bet žinoma, nėra taip, kad aš tikrai dirbti noriu ir negaliu atostogauti. Aš dievinu išvykas į įvairias keliones ir šiais metais jų turėsiu dar daugiau. Bet kaip tik ir geras ženklas, sakiausi tai, kad aš pasiilgstu savo darbų. Bet ne apie tai šiandieną, o apie tai, ką daryti, kai išvykstam atostogų, ką daryti su Etsiu. Tai yra keli būdai. Aš visada akcentuoju, pasakau, kad neapleisti parduotuvės ir nepalikti jos be priežiūros, be aktyvumo ten savaitę, 2 ir panašiai, kadangi tai yra marketplaces, tai viskas pasakyta ant algoritmo ir kad nesugriūtų reikalai, jūsų visas įdirbis, tai reikėtų to pasirūpinti. Tai, pavyzdžiui, ką aš padariau atostogų metu, tai aš iš anksto prisiruošiau listingų draftų, bet jų nepaleidau, tiesiog turėjau draftuose. Ir tada tiesiog, nedirbau visą dieną, bet atsidarau draftą, publish, paleidžiu 2-3 listingus per dieną ir man ramu. Ir toliau, nėra taip, kad aš ten kuriu, sėdžiu, analizuoju, darau, bet tiesiog, ten 2 minutės ir viskas. Tai rekomenduoju ir jums tą patį daryti. Jeigu išvykstate atostogų ir, pavyzdžiui, esate įpratę daryti listingus nuosekliai, tai tiesiog pasiruošti iš anksto ir juos išsisaugoti draftuose. O toliau ką daryti su siuntimais, kai, sakykime, atostogos yra savaitė, o išsiuntimas jūsų žymėta, kad išsiųsite prekes per 3-4 dienas. Ir jeigu, sakykime, įkrenta užsakymas, tai ką daryti? Tai yra vienas būdas, jeigu užsakymų turite nedaug, tai tiesiog tokiam užsakymui per atostogas įkritus reikėtų jį pažymėti atidėjimą išsiuntimo. Tai tą galima padaryti telefonu, bet reikia įeiti į tokį redagavimo režimą. Tai yra ne programėlėje, o per telefoną prisijungę prie savo Etsy paskyros per tiesiog interneto browserį. Ir tada turėsite lygiai tokias pat funkcijas, kaip tvarkydami kompiuteryje ir įeinate į tą konkretų užsakymą ir pažymite, kad išsiuntimas bus 2 dienom vėliau. Tai yra galite nustumti tą išsiuntimo laiką. Ir tokiu būdu tiesiog parašyti dar klientui ir žinutę, kad atsiprašau, bet grįšiu ir iš karto ir siūsiu. Kitas variantas yra, jeigu jūs turite labai daug užsakymų ir nuolatos jie krenta, tai galima patvarkyti shippingo profilį ir jame tiesiog pakeisti tą išsiuntimo laiką. Ne 3-4 dienos, galbūt 5-6 darbo dienos. Ir kai grįžite iš atostogų, tas laikas bus nepraėjęs, galėsite viską įvykdyti ir išsiųsti. Tai tokie 2 variantai. Trečias variantas yra vacation mode, bet aš jau ne kartą apie tai buvau kalbėjusi, kad nerekomenduoju to daryti, nes kai uždedat vacation mode, tai tada viskas krenta, iškrenta iš algoritmo ir jūsų parduotuvė kaip ir aktyvi, bet nėra nei vieno listingo, žmonės negali pirkti ir kai grįžtate tada jau iš atostogų ir pažymėte vėl atgal, nebe vacation mode, tai iš naujo algoritmas pradeda dirbti savo darbą ir reikia visą tą įdirbį SEO algoritmą išsikovoti iš naujo
ir tikrai to nedarykite. Nebent, sakykime, išvykstate labai ilgam ir tikrai nėra kam perduoti, pasirūpinti jūsų produktais ir siuntimais, galbūt norite padaryti pertrauką ir nežinote, kada grįžite, vėl atgal į Etsy ir ne, tai tam vacation mode tikrai gali būti naudojamas, bet jeigu jūs išvyksite savaitę arba 2 ir tiesiog atostogų pailsėti kažkur, tai geriau taikyti tuos kitus 2 metodus. Tai aš irgi tą patį dariau, tai manau, kadangi digital produktai, tai jų nereikia išsiųsti ir nieko daryti, dėl to rūpintis nereikia, bet siūlų užsakymus aš lygiai taip pat ir grįžusi susipakavau ir dabar dar pakuosiu ir viską išsiųsiu. Tai tokie mano būtų patarimai ir vasaros metu tikrai neapsileisti visiškai, nes tikrai yra kas išeina tų rimtų atostogų, o tas, kas lieka, gali tą visą grietinėlę nusigriebti. Tai tikrai vasarą parodys ir apie tai dar kalbėsiu, kaip yra iš tikrųjų ne pirma mano vasara Etsyje, tai turėsiu tikrai ką pasakyti. O šiandieną tai toliau keliaujame į sekantį vlogą, kuriam jau turiu irgi pradėjus filmuoti medžiagos ir, tikiuosi, dabar jau galėsiu dažniau aš juos paleidinėti, nes tikrai turiu labai daug veiklos ir turiu ką parodyti ir ką papasakoti, laukia labai daug įdomių dalykų. Tai ne tik vlogai bus ir kitų video, tai ačiū labai, kad žiūrite, būtinai prenumeruokit mano kanalą, paspauskit like, patinka, kažką pakomentuokit, tai labai džiaugiuosi kiekvieną kartą sulaukusi kažkokių reakcijų. Tai ačiū Jums ir iki sekančio karto.